Šiandien pakalbėsime apie tai, koks ir kas yra Dievas ir kaip jis save pristato būtent naujosios sandoros šviesoje. Kadangi Dievas, kaip jau minėjome, yra absoliučiai ištikimas ir jis yra stabilus bei nesikeičiantis, Dievas nori, kad žmonės suprastų, su kuo jie turi reikalą, ko iš jo galima tikėtis. Ir iš tikrųjų, mane asmeniškai tai labai guodžia. Tai suteikia man mano gyvenimui stabilumo bei vilties. Aš žinau, kad Dievas niekada nekeičia. Jis yra tas pats, ta pati išgelbėjimo ola, tas pats mano Dievas, kuriame nėra nei šešėlio permainos. Todėl aš vieninteliu juo galiu pasitikėti ir jį galiu visą laiką saugiai atsiremti. Daugelis iš jūsų girdėjote mano atsivertimo istoriją ir aš atsiverčiau, meldžiausi atgailos malda ir tai buvo labai nuoširdu, kai buvo vienas pats mašinoje. Man to niekas nepadėjo daryti. Tiesiog aš ieškojau Dievo, aš prašiau, kad man papasakotų apie Dievą, bet žinot, tais laikais aš buvau hipis, kuris tiesiog gatvėje gyveno, pardavinėjo narkotikus ir iš bažnyčių mane prašiausiai išvarydavo lauk. Su manim nesikalbėdavo, kai aš klausiau, paaiškinkit man, koks Dievas yra, man reikia pagalbos. Taigi vieną dieną, žodžiu, po tokio pokalbio su mano draugais, kurie kalbėjo apie Dievą ir jie piktinosi to, kaip vienas jų draugas įtikėjo, kuris anksčiau pardavinėdavo narkotikus. Ir žodžiu, jis vienas draugas kitam pasakojo, tai ką jo draugas jam pasakojo, dabar jis sako, kad Jėzus, žodžiu, jis tau viską atleido, kad dabar tu žodžiai eisi dangų, kad tu gyventi gali taikoje su Dievu, kad Dievas gali būti tavo tėvas. Ir žodžiu, jis tai piktinosi, o aš visą tai girdėjau. Ir tai buvo tie atsakymai, kurių man, nu, paskutinis lašas, kurių man reikėjo, kad aš atiduočiau savo gyvenimą Dievui. Ir taigi, kadangi galbūt, kaip jūs jau žinote, aš gyvenau, kol gyvenau namuose iki 14 metų, labai sudėtingoj ir labai nestabilioj šeimoj, ir mano tiek mama, tiek tėvas, paskui patėvis, ta prasme, jie buvo labai, nu, gyvenimą sužaloti žmonės, juose buvo labai daug prievartos, jie buvo labai agresyvus, nu, vyrai buvo labai agresyvus. Ir mano giminės, kai jau susirinkdavo, tai pasirodo, vieni priklausė Kristaus bažnyčiai tokiai, kiti priklausė kitokia denominacija. Ir kai jie, ta prasme, prisigerdavo, jie imdavo įrodinėti, kieno bažnyčia yra teisingesnė, nes nu, buvo kažkų ten teologinių sutarimų. Ir viskas baigdavosi to, kad, žodžiu, kviesdavo policiją, nes jie viens kitam išmuždavo dantis, kraujai teškydavosi. Ir jie, žodžiu, iki mirties gindavo savo bažnyčios įsitikinimus. Ir mano įspūdis apie tikinčius buvo maždaug toks. Ir kai po to jau būdamas sąmoningas, aš mačiau, kad mano gyvenimas eina velniop ir aš tikrai norėjau nusižudyti, nes taip kaip gyvenau, aš supratau, kad aš ilgai nebegalėsiu gyventi. Ir tas vidinis skausmas, kuris manęs niekada nepaliko, aš nežinojau, kur įdėti. Ir kai aš klausdavau žmonių apie Dievą, kokių galėjau paklausti, tų, kurie su manim kalbėdavosi, kiekvienas kažkaip kitaip kalbėdavo. Ir aš iš to, ką jie pasakoja, aš supratau, kad aš anksčiau turėjau kažkokį supratimą, bet kuo toliau, to man didesnė painiava ir chaosas gaunasi. Todėl tą dieną, kai aš vienas pats meldžiausi mašinoje ir prašiau Dievo pagalbos ir prašiau Jėzau, jeigu tu esi tas Dievas, apie kurį čia visi kalba ir apie kurį liudijo mano draugai, įeik į mano širdį, man labai reikia tavo pagalbos, padėk man gyventi, aš nemoku, aš nežinau, aš bijau gyventi. Bet Dieve, tie žmonės, kurie man pasakoja apie tave, aš matau, kad arba jie patys nesupranta, arba tu esi kažkoks keistas. Todėl Dieve, aš sakau, aš tikėsiu apie tave tik tai tuo, ką aš pats asmeniškai perskaitysiu tavo žodį. Šventoji dvasia, jeigu tu iš tikrųjų esi ta dvasia, kuria, kaip jie sako, gali mus įvesti visą tiesą, įvesk mane visą tiesą. Štai kokia buvo mano kelionės, tikėjimo kelionės pradžia. Ir ačiū Dievui, aš pats to nesuvokdamas, pradėjau kaip ir nuo teisingos vietos. Taigi, aš pradėjau lysti į Bibliją ir melsdavausi, prašydavau, kad šventoji dvasia man paaiškintų. Ir iki to laiko, kol aš prisijungiau prie pirmos bendruomenės, kuri mane priėmė ir įsileido, aš pats buvau Bibliją perskaitęs kelis kartus. Ir aišku, kai aš pradėdavau skaityti Seną testamentą, nu, chaosas mano viduje didėdavo, nes aš matydavau tos prieštaravimus ir aš nesupratau, kodėl Dievas veikia taip, kaip jis veikia. Bet aš pradėjau nuo naujo testamento ir aš labai gerai atsimenu, Jėzus pasakė, kas matė mane, matė tėvą. Taigi aš buvau nutaręs tikėti tuo, ką Jėzus pasakė. Pasakė ir tikiu ir viskas. Ir taigi, iš tikrųjų, tai yra teisingas požiūris ir aš dabar suprantu, kad vat, aš netyčia dariau teisingai. Žinote, aš tiesiog viską, ką mačiau, tiek Senąjį testamentą, tiek apaštalų laiškus, aš skaičiau į viską žiūrėdamas per Jėzaus žodžius, per tai, ką Jėzus kalbėjo, o ne atvirkščiai. O labai daug žmonių skaito, ką Jėzus kalba, skaito Jėzaus gyvenimą ir bando jį interpretuoti per Senojo testamento įvykius. Ir neilgai trukus, kai aš jau prisijungiau prie vienos bendruomenės, paskui lankydavausi ir kitoje, aš pastebėjau, kad ne tik aš iš savo to senesnio gyvenimo, kaip sakant, atsinešu daug keistų idėjų, kurios kertasi su tuo, ką, nu, pasakysime, su tuo, ką Jėzus kalba apie tai, koks yra Dievas.
Bet aš ir vienoje, ir kitoje bažnyčioje pradėjau girdėti pamokslus ir žmonės kalbėdavo dalykus, kurie priešingi tam, ką Jėzus kalba, kurie nesutampa su tuo. Matote, po to, kai aš tada vat, meldžiausi atgailos malda, po to, kai aš įtikėjau ir pradėjau skaityti raštą taip, kaip aš jums pasakoju, aš savo gyvenime iki to laiko vartojau labai stiprius narkotikus ir žinote, kaip yra su narkotikais, kuo daugiau vartoju, to daugiau reikia. Ir aš vartojau tokius taip pat labai stiprius psichotropinius vaistus ir nuo jų man prasidėdavo tokie nevaldomi traukuliai ir kelis kartus tai buvo tokie traukulių priepuoliai, kai aš praktiškai vos nemiriau. Ir aš po tų traukulių, kai jie man pradėdavo darytis, aš kuo toliau, tuo sunkiau iš nuo jų atsigaudavau ir atsistatydavau. Bet tada, kai aš įtikėjau ir pradėjau būtent gilintis į Dievo žodį, visa tai sustojo, pasibaigė. Antgamtiškai, stebuklingai, tiesiog pasibaigė. Nebebuvo daugiau pas mane nei vieno priepalio. Ta prasme, aš išgyjau, tai buvo antgamtinis išgydymas, nes kaip taip paprastai tai nesibaigė, mano kūnas buvo visiškai nustekentas. Tol labiau, kad aš sirgau tą būtent chronišką ir mediciniškai neišgydomą inkstų ligą, man ir šiaip pas mane buvo tų sveikatos problemų daugiau negu reikia, plus dar ilgalaikis narkotikų vartojimas. Ir pas mane būdavo tokios atminties problemos, aš nesugebėdavau atsiminti, pavyzdžiui, to, ką man žmonės sako. Arba skaitydamas raštą, aš perskaitau eilutę, aš neatsimenu pradžios, kai skaitau pabaigą. Tai buvo taip paveikė mano nervų sistemą, būtent ilgalaikis narkotikų vartojimas. Ir kai tie dalykai pradėjo spręsti, suprantate, o aš ateinu į bažnyčią, kur pasakoju, kad Jėzus šiandien nebegydo, o mane tai išgydė. Ir tai konfrontuoja su tuo, ką aš matau rašte ir su to, kas vyksta mano gyvenime. Ir aš jums pasakoju dėl to, kad noriu pasakyti, kad jau kažkaip tais laikais aš pradėjau susigaudyti. Aš nebuvau tas žmogus, kuris ten smerkia ir rodo pirštais į kitų klaidas, kadangi aš nemaniau, kad aš tai galiu daryti, aš buvau, taip sakant, tik tai labai žalias tai krikščionybei. Bet aš taip supratau intuityviai, kad man reikia saugoti širdį ir aš turiu būti ištikimas tai maldai, kuriai meldžiausi, kad Dieve, aš tikėsiu apie tave tik tai to, ką aš pats perskaitysiu Biblijoje. Taigi, aš ir toliau prisijungiau prie vienos bendruomenės, prie kitos bendruomenės, bet viso to laiko metu aš saugau širdį ir aš buvau nutaręs ir aš visą gyvenimą tai darau. Aš noriu matyti Dievą tokį, koks jis yra. O aš tikiu, kad rašte Jėzuje Kristuje jis atsiskleidžia. Taigi mano darbas buvo toks vis laiką žiūrėti, vat, ar tai, ką aš matau apie Dievą, ką aš pats apie jį galvoju, ar tai, ką kiti žmonės man kalba apie Dievą, ar tai atitinka tai, ką Jėzus Kristus sakė, koks yra Dievas, ką šventasis raštas kalba, koks yra Dievas. Ir galiu pasakyti, praėjo daugiau negu 50 metų, aš vis tiek laikausi šitos krypties. Taigi, tiek daug tikinčių ir nuoširdžių pasišventusių žmonių labai nusivilia savo tikėjimo gyvenime, todėl, kad nemato to, kas labai aiškiai ir paprastai yra pažadėta, kaip pažadai Biblijoje, tie dalykai jų gyvenime neveikia. Ir tai labai nuvilia. Ir žmonės nesupranta, kodėl, kas kliūna, ir jie neranda tų paprastų ir tiesių atsakymų. Ir labai dažnai, kai va tai, kas parašyta Biblijoje neveikia mūsų gyvenime, mes esame linkę susikurti teologiją, teologinį paaiškinimą, kuris pateisina mūsų aplinkybės, kuris pateisina va, tą padėtį, kurioje mes atsidūrime, vietoj to, kad eitume į žodį ir ten pamatytume atsakymą. Iš tikrųjų, mes taip bijome suprasti, kad kažkas gali būti ne taip mumise, kažkas su mumis yra ne taip, ne, geriau susigalvoti teologijas, kuris sako, ne, viskas su tavimi yra gerai, iš tikrųjų Dievas tokiu būdu veikia. Dievas veda tave per šitą kančią, per šitą išbandymą, arba velnės čia kaltas, velnės tave puola. Kažkas kitas yra kaltas, tu čia nieko negali padaryti, tiesiog va toks gyvenimas, supranti. Dievas, velnės arba kiti žmonės tau kenkia. Va būtent tai aš ir vadinu aplinkybių teologiją žodžio. Ir aš galiu pasakyti, kai tik tai tu susitaikai, kai tau ir atsakymus ir duoda tą aplinkybių teologiją žodžio, kad va taip viskas yra kaip yra, jeigu tu tai priimi kaip tiesą, aš galiu tau pasakyti, iki gyvenimo pabaigos va taip ir gyvensi. Ir niekas nesikeis. Viena bloga aplinkybė, antra, trečia, tai Dievas tave bando, tai velnės tave puola, tai kiti žmonės taukoja kiša. Taigi geriausias būdas suprasti Bibliją yra leisti, kad Biblija pati save aiškinti, suprantate, kad Dievo žodis pats save paaiškinti. Ir aš suprantu, kad čia mes galime va taip lyginti raštoje tas viena su kita, bet niekada negalima nukrypti nuo to tokio, kaip sakant, mūsų kompaso. Esmė yra tai, ką pats Jėzus kalba. Kaip Jėzus aiškina Dievo žodžio tiesas ir kaip Jėzus aiškina raštą. Ir jokia rašto tiesa, jeigu jinai yra interpretuojama taip, kaip Dievas ją norėjo pasakyti, jinai niekada neprieštaroja tam, ką Jėzus Kristus atliko ant kryžiaus, suprantate, nes tai yra kulminacija.
Ir niekas iš to, ką daro Dievas, niekas iš to, kaip Dievas veikia, nes Dievasgi nesikeičia, nesikerta su Dievo Sūnaus darbu ant kryžiaus. Taigi, va tai, ką Jėzus Kristus padarė ant kryžiaus, tai yra sandoros, kuris sudaryta Jėzaus kraujo pagrindas. Ir taigi, raštas kalba, ir tai matos ir psalmėse, ir pirmame laiške korintiečiams Paulius apie tai kalba, kad būtent Izraelio tautos Dievo vaikų kelionė iš Egipto į Kananą, į pažado žemę, yra va tas modelis, į kurį mes turėtume žiūrėti, nu, kaip sakant, atsakymu, kai susidurime su sunkumais savo gyvenime, nes mes visi esame toje kelionėje. Ir kai savo tikėjimo kelionėje kažkur užstringame, nu, kažkas nebeveikia ir atrodo, kad tai Dievo pažadai neveikia mūsų gyvenime, vat šitose įvaizdžiuose mes turėtume pasitikrinti, pasižiūrėti ir greičiausiai, kad surasime atsakymus. Ir taigi, mes laiką turime žiūrėti, kas vyksta mūsų viduje. Ir Paulius kalbėdamas apie tai, kad tie išbandymai, vat, kuriuos mes patiriame, ne vat, tos visos bėdos ir problemos, į kurias įkliūname, sako, tai nėra nieko naujo. Tokius pat vat, sunkumus perėjo ir jūsų broliai, tie visi tie, kurie tiki Kristumi. Ir todėl mes ir galime pasižiūrėti jų vat, tą gyvenimo dvasinę kelionę, dvasinės kovas ir žiūrėti, ar jie jas laimėjo, kaip jie jas laimėjo, jeigu nelaimėjo, dėl ko jie nelaimėjo, ir suprasti, vat, kaip tai pritaikyti šiandien savo gyvenime. Ir taigi, 78 psalmė man labai patinka tuo, kad jinai atskleidžia tai, kas buvo žmonių širdyse, suprantate. Ji ne vien tik pasakoja apie išorinius įvykius, bet jinai pasakoja, kaip tai atrodė iš vidaus. Kodėl? Širdie vis laik yra kodėl. Širdie yra šakniai, širdie žmogaus elgesio motyvai, kurie yra nulemti tuo, kuo jis tiki ir kuo jis tikisi. Taigi, iš tai psalmė yra atskleidžiama, kokios buvo Izraelio tautos širdis ir tai padeda suprasti, kodėl jie ir neįėjo tą pažado žemę. Psalmė 78:37 eilutės sako, kad ir jie nepasiliko ištikimi jo sandorai. Jų širdis nebuvo teisi, arba jinai nebuvo teisingoje padėtyje prieš Dievą. Jinai, kitas vertimas sako, jinai nebuvo įtvirtinta Dievo akivaizdoje. Ir jie nepasiliko ištikimi jo sandorai. Kitas vertimas sako, jų širdis nebuvo teisingoje padėtyje prieš Dievą. Taigi, ir man atrodo, čia pakankamai aiškiai pasakyta, kad nu, labai sunku būti ištikimu, išlikti ištikimu Dievui ir jo sandorai, jeigu tavo širdis, nu nėra to teisingai padėti prieš Dievą, jeigu tavo širdis nėra įtvirtinta Dieve. Kaip tu gali būti ištikimas tam, nu kur tu nesi įtvirtintas? Ir mes jau kalbėjom apie tai, kad iš tikrųjų Izraelitai nepažino Dievo tokio, koks jis yra. Ir kai išvedė Izraelio tauta iš Egipto vergystės, o Egiptas tuo metu, priminsiu, buvo greičiausiai galingiausia tuo metu valstybė visom prasmėm. Ir karinių požiūrių, ir ekonominių, ir išsivystymo požiūrių. Tai buvo tikrai, tai buvo tokia, kaip sakant, super valstybė. Jinai buvo tokia super jėga, jinai buvo labai stipri, Egiptas nebuvo lengvai nugalimas. Ir Dievas, va, demonstruodamas tos 10 Egipto bausmių, jisai, va, kaip sakant, pažemino, pertrenkė ant žemės, tai, kuo egiptiečiai pasitikėjo jų jėgą, jų stiprybę, jų dievus. Ir Izraelio dievas ir sakė žydams, nebijokit, aš esu už juos daug stipresnis. Jie yra niekas mano akivaizdoje. Aš esu tas dievas, nu, kuris jos, kaip sakant, laužo jų dievus kaip degtukus, nes jie nėra dievai. Ir būtent tada, išėjimo iš Egipto naktį, dievas įsteigė tą pirmąją šventę, paschą, išėjimą, perėjimą. Iš pasaulio į tikėjimą, taip. Ir toj pasko šventėj buvo nu, reikalinga auka ir vienas iš aukos simbolio buvo būtent nerauginta duona. Ir tai reiškia, kad žmonės, kurie fiziškai išeina iš Egipto, viduje turi atsakyti to raugo, ta prasme, jie turi atsakyti mąstymo būdo, savo požiūrių, kuriais jie naudojosi, kai buvo ten Egipte, kai gyveno be Dievo, kai gyveno vergystėje, kai buvo priklausomi nuo Egipto. Mūsų atveju tai reikštų, kad mes turime atsakyti raugo, tai yra bet kokio supratimo apie Dievą, kuris netitinka naujosios sandoros, suprantate? Bet kokio Dievo suvokimo, bet kokio Dievo paaiškinimo, bet kokio paaiškinimo, kas yra Dievas, bet kokios teologijos, kurios pagrindas nėra tai, kas įvyko ant kryžiaus. Taigi, mūsų atveju tai reiškia, kad tau nereikia suprasti, kas yra Dievas vienam žmogui. Kas yra Dievas kitam žmogui? Kas yra Dievas? Koks Dievas yra šitai bažnyčiai, šitai denominacijai? Iš tikrųjų viskas, ko reikia suprasti tau, man ir kiekvienam tikinčiam žmogui. Kas Dievas yra Jėzui? Kokį Dievą Jėzus mato? Kokį Dievą Jėzus parodo? Vat tokį Dievą tu turi matyti. Dievas nori, kad tu jį taip matytum. Dievas šiandien nori būti
tau toks pat Dievas, koks jis buvo tada savo sūnui Jėzui Kristui. Va tai yra vienintelis teisingas Dievo suvokimas. Ir mes jau minėjome, kad Dievas, žodžiu, sandorų metu, sandorų, kurias sudarydavo metu, pristatydavo save kokiu nors savo vardu. Ir tai buvo neatsitiktinai, tai buvo ne šiaip sau. Dievas pristatydavo save taip, kaip norėjo, kad jį žmonės pažintų. Ir iš visos senovės pasaulyje vardas visą laiką nuspindėdavo charakterį. Vardas nebūdavo duodavo šiaip sau. Gal mes dabar tiesiog duodame populiarų vardą, gražiai skambantį vardą, arba dar kažką panašaus. Bet tada kiekvienas vardas, jis būdavo prasmingas. Jis atspindėdavo tą charakterį, tą kokybę, kokią buvo norima suteikti asmenį, kuris turi tą vardą. Ir mes jau kalbėjome apie tai, kai Mozė sutiko liepsnojančiame krūme Dievą ir Dievas jam pasakė, aš esu, kas aš esu. Ir ten hebrajiškai būtų galima sakyti taip, aš esu tas, kuris aš buvau, aš esu tas, kuris aš dabar esu ir aš esu tas, kuris būsiu. Tai yra, aš nesikeičiu. Vakar, šiandien ir rytoj aš būsiu lygiai toks pat, lygiai tas pats. Aš esu Dievas, kuris nesikeičia. Ir iš tikrųjų Dievas yra vienintelė pastovi konstanta šitoje visatoje. Dievas ir jo žodis. Viskas keičiasi, Dievas nesikeičia. Išėjimo 3:15. Dievas dar kalbėjo Mozei. Šitaip sakyk Izraelitams, Viešpats, jūsų tėvų Dievas, Abraomo Dievas, Izaoko Dievas ir Jokūbo Dievas, mane siuntė pas jūs. Toks mano vardas per amžius ir taip mane vadinsite per kartų kartas. Ir Dievas tarė Mozei, aš esu, kuris esu, sakyk Izraelitams, aš esu, siuntė mane pas jūs. Tai reiškia, Dievas sakė, pasakyk Izraelitams, kad aš esu Abraomo Dievas ir toks, koks aš buvau Abraomui, aš esu lygiai toks pat Dievas. Ką aš dariau Abraomo gyvenime? Aš tą patį galiu padaryti jūsų gyvenime, aš nesikeičiu. Ar aš buvau ištikimas Abraomui? Ar aš išpildžiau tą žodį, kurį paskėjau Abraomui? Išpildžiau. Vadinasi, aš esu lygiai toks pat Dievas. Lygiai tą patį aš galiu padaryti ir jūsų gyvenime. Dėl tos priežasties aš ir sakau, kad aš esu Abraomo Dievas. Taip kaip aš veikiau Abraomo gyvenime, lygiai taip pat aš galiu ir noriu veikti jūsų gyvenime. Aš esu Izaoko Dievas. Prisiminkite Izaoko gyvenimą. Ar aš jį laiminau? Ar aš suteikiau jam tai, ko jis prašė? Ar aš padariau jį klestinčių bado metu? Aš esu lygiai toks pat Dievas. Koks aš buvau Izaokui, toks pat aš būsiu ir jums. Ir lygiai taip pat, kaip aš veikiau Jokūbo gyvenime. Kaip jūs matote mano gelbsinčią ir laiminančią ranką Jokūbo gyvenime? Kaip Jokūbas pasikeitė bendraudamas su manim? Aš esu lygiai tas pats Dievas. Aš esu lygiai toks pat. Lygiai taip pat aš noriu veikti jūsų gyvenime. Prisiminkit savo protėvius, Abraomą, Izaoką ir Jokūbą. Jie laimėjo visas kovas, aš jiems padėjau, aš juos nukreipiau, aš juos vedžiau, jie girdėjo mano balsą, aš buvau jiems ištikimas. Jie visi įgijo tai, ko laukė, jie visi turėjo, visiems aš išpildžiau tai, ką pažadėjau. Mano žodis tobulai veikė jų gyvenimuose, aš esu tas pats Dievas, aš esu toks Dievas, jūs mane tokį turite pažinti, dėl to aš ir sakau, aš esu toks, koks aš esu ir koks buvau jų gyvenime, noriu būti ir jūsų gyvenime. Štai kaip pristatyk mane Izraelitams. Ir Dievas pasakė, toks bus mano vardas ir taip mane vadinsite per kartų kartas. Ta prasme, va, visos kitos kartos, kurios gims iš jūsų, visos kitos tikinčiųjų kartos turėtų mane taip vadinti. Kad tai yra Abraomo, Izaoko, Jokūbo Dievas, Dievas, kuris nesikeičia, Dievas, kuris yra ištikimas, kuris laikosi sandoros. Suprantate? Dievas nori, kad kartų kartos jį taip pažintų ir jį taip vadintų. Ir tiek daug žmonių atsiverčia ir nuoširdžiai nori gyventi su Dievu, nori jį pažinti ir pradeda jam tarnauti. Bet problema yra tai, jie nesuvokia, kokiam Dievui jie tarnauja. Jie nesuvokia to Dievo, su kokiu nori gyventi, suprantate? Jie nepažįsta Dievo. O Dievas sako, aš noriu, kad jūs mane pažintumėt ir aš jums sakau, koks aš esu. Vat nuo to reikia pradėti. Koks yra tavo Dievas? Kas yra tavo Dievas? Ar tu jį pažįsti? Ir iš ko tu jį pažįsti? Tuo metu, kai aš įtikėjau, tada man buvo 21 metai ir mano gyvenimas tikrai drastiškai pasikeitė. Dievas tikrai mane išgelbėjo. Iš didelio siaubo mano gyvenimas buvo kelias į susinaikinimą ir viskas. Ir aš liūdydavau žmonėms, liūdydavau savo bažnyčiai, mane pakviesdavo visokius susirinkimus liūdyti. Ir tas mano liūdimas pagarsėjo tam tikrose sluoksnėse, kadangi tai žmonės įkvėpdavo.
aš kalbėdavau, iš kokio gyvenimo išvadavo mane viešpats ir jie visi, nu, įgydavo drąsos tikėtis, kad ir pas juos taip gali būti ir tai yra tiesa. Ir po kurio laiko kažkaip mane pastebėjo ir pradėdavau kviestis dideli surinkimai. Pas to laiku buvo įvairios tokios krikščioniškos organizacijos, evangelizacinės. Ir kai mane prašydavo liūdyti, aš liūdydavau, labai daug žmonių ateidavo būtent atgailos maldai priimti Dievą. Bet po kurio laiko jie man pasiūlė tiesiog tokį, kaip sakant, etatą. Pinigus, žodžiu, išlaikymą už tai, kad aš važinėsiu, va, tiesiog liūdysiu žmonėms, pasakosiu, žodžiu, kaip Dievas išvadoja apie Dievo gerumą ir mokysiu žmonės tikėjimo tiesų. Ir žinote, kai tau 21 metai ir tu vat neseniai va gyvenai gatvėje ir taip toliau, ir tu patyrė tokį drastišką pasikeitimą, kuris yra tiesa tavo gyvenime, tai iš tikrųjų gali būti atrodę kaip geriausias įmanomas variantas, ko be galima geriau norėti. Bet aš savo viduje suvokiau, kad čia kažkas ne taip, todėl kad aš supratau, kad aš vos vos susigaudau, kas yra tikėjimas. Aš net tada supratau, kad nors mano gyvenime įvyko daug tokių stebuklingų pasikeitimų ir jie yra tikri, aš dar nepažįstu Dievo taip ir aš tikrai nesu tas žmogus, kaip aš supratau, kuris galėčiau stovėti ant scenos ir mokyti žmonės, kas yra tikėjimas, žodžiu. Kaip čia visi dalykai veikia, aš supratau, kad aš pats dar beveik nieko nesuprantu ir tai būtų nesąžininkai iš mano pusės. Aš viduje pats suvokiau, kad man trūksta tos vidinės būtent dvasinės brandos. Ir aš tada atsisakiau iš to pasiūlymo, mane absoliučiai visi kvailino, nes atrodo, kad tu atsisakai geriausio įmanomą dalyko, kuris gali būti gyvenime. Ir žinote, va tie dalykai, apie kuriuos pasakoju, vyko tuo metu, kai buvo toks Amerikoje tada garsus Jėzaus judėjimas, jis tada jau taip geso, jo pabaiga, va tuo metu aš išsigelbėjau. Ir jis buvo žymus tuo, kad tuo metu labai daug išsigelbėdavo roko žvaigždžių, estrados visokių ten dainininkų, muzikantų, dailininkų, va tokių būtent žinomų asmenybė kažkaip lengvai tikėdavo. Ir žinote, išsigelbsti garsenybę, dainininkas, muzikantas ten, mados dizaineriai, kažkokie ten žurnalistai, tie, kurie veda televizijos laidas, tarpsiniai žmonės, žinomi, jų veidus visi pažįsta, jų vardus visi pažįsta. Ir toks žmogus va tik įtikėjo ir iš tikrųjų, aš nesu, kad jie tikėjo nenuoširdžiai. Ir juos iš karto griebdavo visokios krikščioniškos organizacijos ir statydavo pastoriais, vadovais, ten vesti šlovinimą, vesti tarnavimus, ta prasme, va tik tai liūdikit, nes ateidavo žvaigždės, o žmonės mėgsta žvaigždės, kaip sakant. Žmonės plaukdavo, ką? Tai ir jis dabar įtikėjo, tai ir mes visi būtinai įtikėsim. Tai čia mūsų serialo žvaigždė, žiūrėkite, melčiasi Dievo, tai ir mes melsimės. Ir žinote, kame buvo reikalas, kad vat, jie pastatydavo ir mesdavo tas garsenybės, tos žmonės, į kuriuos kiti paprasti žmonės minios buvo įpratę žiūrėti. Jie pastatydavo tas vietas, kurios iš tikrųjų reikalauja tam tikro charakterio, dvasinės brandos. Nes ten yra atsakomybės, ten yra didelės atsakomybės, ten yra sprendimai, kuriuos tu turi priimti ir tu turi teisingai mąstyti, kad tu priimtum teisingą sprendimą. Ir be to, tose krikščioniškose, vat, kaip sakant, organizacijose, tose krikščioniškose sluoksniuose buvo daug vidinios tokios krikščioniškos politikos, negražios. Buvo įvairių manipuliacijų, pjautynių, ta prasme, kas už ką geresnis ir taip toliau. Ir aš noriu pasakyti, kad nors tuo metu išsigelbėjo labai daug va, tokių žinomų asmenybių, ypač tokių kultūros ir muzikos ir meno veikėjų, ir politikos netgi, jie neatlaikydavo tokių dalykų, jie žlugdavo, ir jie ne tik, kad žlugdavo patys, jų tikėjimas grįdavo tikėjimo laivai, jie nustemdavo visus tuos žmonės, kurie ateidavo kartu su jais, kurie dėl jų įtikėdavo. Ir aš dabar sakau, nesmerkdamas va tas žvaigždės, va tuos žmonės, bet supras, kai jie buvo nepasiruošę. Kol tavo vidus nėra, kaip sakant, vat kaip toj psalmė, kol tavo širdis nėra įtvirtinta prieš viešpatį, kol ji nestojo prieš Dievą teisingai padėti, kol ji nėra įsišaknyjusi Dieve, iš vis nesuvoki, kas yra Dievas, ką tai reiškia naujoji sandora ir kaip tu susidorosi su gyvenimo iššūkiais. Niekaip. Taigi, pagrindas viskam yra Dievo pažinimas. Ar tu pažįsti Dievą, koks yra Dievas? Ir kas yra tavo Dievo pažinimo pagrindas? Ir aš noriu jums pasakyti, kad Dievo pažinimo pagrindas yra Dievo žodis. Ypač Jėzaus žodis, šiaip pats Jėzus yra Dievo žodis. Ir jeigu mes nepažįstame Dievo taip, kaip Jėzus mums jį pristato, mes iš tikrųjų Dievo ir nepažįstame. Man teko daug bendrauti su dispensionalistais, ypač kai šitas judėjimas pasidarė toks populiarus Amerikoje. Ir man sakydavo, kad ne, va dabar Dievas negydo, kad visą tai stebuklai pasibaigė su paštalais. Kad yra skirtingi laikmečiai. Aš skaudu, tai parodykit man Biblijoje, kur čia va dabar parašta, kad Dievas va šito laiku negydo.
Ir jie kažkaip kažką maldavo, kažką trindavo, taip ir nesugebėdavo man parodyti, kad šiandien Dievas negydo ir kodėl jis taip daro. Bet sako, bet tu pažiūrėk, kas darosi, pažiūrėk į realybę. Ir aš sakydavau, brangiai, Dievas nesikeičia. Net jeigu tavo gyvenime kažkas neveikia, tai ne Dievas yra tam priežastis, kadangi Dievas nesikeičia, jo toks charakteris, jam nėra dėl ko keistis. Ir man tada sakydavo, kaip nesikeičia, pažiūrėkit, koks buvo Dievas Senajame Testamente, žiaurus, piktas. Traiškydavo žmonės, kaip musės, bausdavo už kiekvieną prasižengimą. O Naujasis Testamentas tai yra geroji Dievo pusė. Jėzus Kristus žodžiu yra geroji Dievo prigimtis. Tipo Dievas turi dvi prigimtis. Vieną blogą, kai siautėjo Senajame Teste, o dabar tai vat, jis yra gerosios prigimties Dievas. Nieko panašaus, Dievas nesikeičia. Ir Senas ir Naujas Testamentas, nu Naujas Testamentas yra, jisai išplaukė iš Seno, jis yra Seno Testamento, kaip sakant, pasiekmė ir tiesinys, bet Senas Testamentas pabaigė tai, ką turėjo padaryti ir jis nebėra reikalingas, jam nėra prasmės būti. Nes Senojo Testamento metu Dievas apribojo nuodėmę, kad jinai nesuėstų ir visiškai, kaip sakant, nesugrauštų žmonijos, nesunaikintų jos, tai buvo vienas iš tikslų tikrai. Ir kitas tikslas buvo, kad žmonės suprastų, kad savo jėgom joks kūnas ir kraujas negali tikti Dievui. Tam reikalingas gelbėtojas, tau reikia pasitikėti gelbėtoju, kad galėtum stovėti Dievo akivaizdu ir kad Dievas būtų arti tavęs. Pats su to niekada nepadarysi. Ir kai atėjo Jėzus Kristus, laikų pilnatvėj atėjus, Senasis Testamentas nebetenka prasmės, jis nebeturi dėl ko būti ir viskas. O Dievas nesikeičia. Jėzus Kristus vakar šiandien tas pats ir per amžius. Jėzus Kristus yra Dievas. Dievas vakar šiandien tas pats ir per amžius. O kodėl jis niekada nesikeičia? Jėzus pasakė, kad jis yra tikslus Dievo atvaizdas. O Dievas yra tas, kuris nesikeičia. Taip, aš esu, kas aš esu. Aš buvau toks pat, esu ir būsiu lygiai toks pat. O Jėzus yra tikslus Dievo atvaizdas, vadinasi ir Jėzus. Buvo, yra ir bus lygiai toks pat. Taigi sandoros metu Dievas pristato save vardais, kurie apreiškia jo amžiną ir nesikeičiančią prigimtį. Ir tai reiškia, kad Dievas nori, kad mes suprastume, su kuo mes turime reikalą, kad jis yra patikimas. Todėl mes žinome, ko mes galime tikėtis iš sandoros. Ir vienas iš būdų, dėl ko mes pažįstame, kad Jėzus Kristus ir buvo tas Mesijas, buvo tai, kad visa tai, ką Jėzus darė ir kalbėjo, absoliučiai atitiko Dievo prigimtį, Dievo charakterį, kuris buvo atskleistas Dievo varduose. Būna kelių rūšių sandoros. Būdavo sandoros, kai Dievas sudarydavo sandorą su asmeniu ir sakydavo, aš darysiu va tos dalykus, o tu darysi va tos dalykus. Ir abi dvi pusės turi įsipareigojimus ir laikosi. Čia irgi yra sandora. Bet kai būdavo sandora, kurios metu Dievas pristato save tam tikrų vardų, tai reiškia, kad Dievas sako, kad iš tavo pusės nereikia nieko, nes aš pasakau, koks aš esu Dievas. Ir jūs šitoje santoroje pažinsit mane tokį, koks yra mano vardas. Kitaip sakant, tai reiškia, kad nepriklausomai nuo to, kaip tu būdamas santoroje elgiesi, aš išlieku toks pat. Vat koks yra mano vardas, santoros vardas, aš toks išliksiu ir niekas iš to, ką tu darai, nepakeis manęs. Todėl aš ir sakau, kaip svarbu yra pažinti, kas ir koks yra Dievas, nes tu negali būti ištikimas Dievui, kuriuo tu nepasitiki. O tu pasitiki tiek, kiek pažįsti. 138 psalmėje kalbama taip, Dovydas sako, visa širdimi tau dėkoju, Dieve, parpuolęs prie tavo šventyklos, šventą tavo vardą girsiu už tavo malonę ir ištikimybę, nes tu išaukštinai savo žodį labiau negu visą savo vardą. Ir šiandien, kai tave šaukiuosi, tu mane išklausai ir sustiprini mano sielą. Ir kitas vertimas sako, kad tavo pažadai laikosi ant tavo vardo garbės. Ta prasme, tavo pažadų pagrindas yra tai, kad tavo vardas yra garbingas. Mes galime pasitikėti tavo pažadais, nes jie yra padėti ant tavo vardų, Dieve, ant to, koks tu esi. Tai ir parodo, kad visas Dievo žodis yra tai, kad Dievas kada nors yra pasakęs. Taip, tai, kas išėjo iš Dievo lūpų, visi tie dalykai atitinka Dievo vardus. Sako, tavo pažadai yra ištikimi, mes galime jais pasitikėti, kadangi jie yra padėti, ta prasme, ant tavo vardų ir ant to, kokie garbingi, kokie tikri ir patikimi yra tavo vardai. Ta prasme, tai, ką Dievas sako, niekada nesiskiria nuo to, kokie yra Dievo vardai, tai atitinka Dievo charakterį, Dievo vardą, Dievo prigimtį.
Pats Dievas pasakė, kad yra dalykai, kurie negali pasikeisti, kurie yra, nu, jie niekada nesikeičia. Tai yra Dievo vardas ir Dievo žodis. Ir iš tikrųjų, kai mes žinome Dievo vardus, tai reiškia tai, Dievas sako, matai, koks aš esu. Pavyzdžiui, aš esu Jehova Cidkenu, aš esu Dievas tavo teisumas. Tai reiškia, kad mūsų tarpusavio bendravime aš visą laiką veiksiu kaip teisumas. Aš tave išteisinsiu, aš tave išmokysiu gyventi teisume. Nes aš pats esu teisumas, aš negaliu elgtis kitaip. Bet kaip mes dalyvaujame, va, tame pažade, kaip mes dalyvaujame savo santykėje su Dievu? Paprastai tikėjimu. Iš mūsų pusės reikalingas tikėjimas, kad Dievas tavo gyvenime veiktų taip, kaip jis nori veikti, o jis per pažadus ir per savo vardus atskleidžia, kaip būtent jis nori veikti, iš tavo pusės yra reikalingas tikėjimas. Ir ką reiškia tikėjimas? Daugelis iš mūsų turime būtent tą neteisingą tikėjimo suvokimą, kad tikėjimas priverčia Dievą daryti, tikėjimas įtikina Dievą veikti mūsų naudai, tikėjimas įtikina, palenkia Dievo širdį link mūsų. Tikėjimas yra būtent, vat, kaip sakant, tas paskatinimas, ar ta manipulacija, ar tas kažkas, dėl ko Dievas šiaip tais neveiktų, šiaip tais nieko nedarytų, šiaip tais tavęs negelbėtų, negydytų, nelaimintų, nevesų, nenukreiptų, bet tu tikėjimu kažkaip išprašai Dievą, kad jis tai darytų. Arba privertė jį, priremė jį prie sienų savo patie žodžiu. Nesąmonė. Tikėjimas yra tai, kad mes susitarėme su Dievu. Tikėjimas Dievui sako taip. Ir viskas, tikėjimas mato tai, ką Dievas jau pažadėjo, ką padarė dėl mūsų, ir tikėjimas su tuo susitarė. Dieve, tu pasakai, kad tu esi mano teisumas, mano gydytojas, mano aprūpintojas. Dieve, tu pasakai, kad tu esi Dievas daugiau negu reikia. Aš tuo tikiu, aš sutinku su tuo, Dieve. Ir va dėl to, kad tu tuo tiki, Dievas gali apsireikšti kaip toks Dievas, Dievas gali veikti kaip toks Dievas tavo gyvenime. Negaliu nepriminti, kad tikima širdimi. Informacija priimama proto, bet informacija, kuri pateko į smegenis, dar nereiškia, kad tai tampa tavo širdies tikėjimu, tiesa? Dievas sako, aš esu Jehovam Kadesh, aš esu šventas, Dievas mano šventumas, vadinasi, aš tavo gyvenime veiksiu taip, kad tu irgi būsi šventas. Šventas reiškia atskirtas nuo. Tu būsi atskirtas nuo pasaulio. Ir taip kaip aš, Dievas, manęs nėra su ko palyginti. Tokio kaip aš niekur nėra. Ir aš nepriklausau nuo nieko. Ir lygiai toks pat būsi tu. Tu būsi unikalus. Tu būsi atskirtas. Tu būsi netoks kaip visi. Nes aš esu Jehovam Kadesh, Dievas tavo šventumas. Ir aš tave padarysiu šventu, kaip aš esu šventas. O šventas nereiškia tobulai besielgintis. Šventas reiškia atskirtas dėl Dievo. Ir būtent Jehovam Kadesh reiškia, kad Dievas yra tavo šventumas. Ta prasme, tu negarbini jokio kito Dievo. Tu nesilenki pinigams, tu nesilenki žmonėms, tu nepriklausai nuo santykių, supranti, tu priklausai nuo vieno Dievo. Tai reiškia būti pašventintu, tai reiškia atskirti save dėl Dievo. Ir taip Dievo šventumas veikia tavo gyvenime. Jehovam Kadesh veikia tavo gyvenime, atskirdamas tave nuo nuodėmės, nuo mirties, nuo baimių, nuo praeities, nuo noro priklausyti nuo kitų žmonių nuomonės, supranti, kad aš šventas, tai yra atskirtas dėl Dievo. Mano vardas yra Jehova Šalom, viešpats Dievas ramybė. Vadinasi, aš tau duodu tai, ką aš turiu, aš tau duodu ramybę, aš tau nedodu sielvarto, aš nedodu tau depresijos, kankinimosi ir panikos priepolių, aš tau duodu ramybę, kurios pasaulis neturi ir nepažįsta. Ir kai tu tiki Dievu, kurio vienas iš vardų yra Jehova Šalom, būtent tai ir pradeda reikštis tavo gyvenime. Ir žmonės man dažnai sako, na ką jūs kalbate, bet Dievas gi mus bando. Dievas veda mus išbandymus, jis bando mus ugnimi. Šiai Biblijoje kalbam apie vienintelį išbandymą, tavo tikėjimo išbandymą. Na ir kaip yra bandomas tavo tikėjimas? Tiesiog tu turi Dievo žodį, tu turi pažadą. Ir tai, kas vyksta aplinkui, visada yra nukreipta į tai, kad atimtų iš tavęs tikėjimą šito žodžiu, šito pažadu. Va toks yra išbandymas. Bet Dievas tavęs neveda nei į krosnį, nei į ugnį, nei į kančią. Jokūbas sako, kad Dievas nieko negundo ir pats negali būti gundamas blogiu. Vadinasi, Dievas negundo tavęs į blogį, Dievas nekankina tavęs, Dievas nesudaro situacijų, kurių metu jis sudarytų tau sąlygas pasirinkti pagundimą, būti sugundytam, pasirinkti blogį. Ne, Dievas taip neveikia. Taigi, pažinkime Dievą per jo santaros vardus ir per jo žodį, ir tada mes suprasime, kokiu Dievu tikime, mes būsime įtvirtinti Dievo akivaizdoje
ir mes būsime ištikimi jos sandorai. Geros dienos.